Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Iš tikrųjų, žiauriai pasilgau tų laikų, čia dar visai nesenai buvusiu, kai galėjome keliauti kur tik norime, nuvažiuoti kur tik pageidaujame ir niekas mūsų nestabdė, jokie virusai, jokie karantinai. Neaišku, kada vėl galėsime taip pat drąsiai keliauti kur tik norime ir taip dažnai. Ir dėl to man yra žiauriai liūdna, nes aš esu iš tikrųjų toks žmogus, kuriam kelionės yra kaip koks vitaminas C. Man labai greitai atsibosta rutina ir aš kartas nuo karto turiu taip atsinaujinti ir man kelionės tai žiauriai padeda. Man labai patinka pamatyti kažkokią naują vietą, kažką naujo sužinoti, ko nežinojau, kas egzistuoja. Mane labai domina kitos kultūros, man labai patinka visai kitokia gamta, nei, sakykim, kur aš gyvenu, ar nei Lietuvoj. Man kelionės yra tiesiog būtinas dalykas. Jeigu reikia kažkur investuoti pinigus, ar reikia kažką nusipirkti, tai aišku, aš, Monika, tai daugumą savo finansų išleidžiu makiažui, žinoma, nes tai yra mano aistra, bet kitas labai labai didelis dalykas, kur aš niekada negailiu pinigų, tai yra kelionės. Nesakau, kad esu iš tų žmonių, kur varo į ten prabangiausius viešbučius ir prabangiausias kelionės. Man užtenka gyventi, kad ir kokiam Rusy. Man tik svarbiausia yra kažkur nukeliauti, kažką kito pamatyti ir visada kažką įdomaus nuveikti. Ir šiaip aš esu toks žmogus, kuris bendrai gyvenime nemėgsta nieko planuoti. Aš neturiu tokio įpratimo, pavyzdžiui, kaip Danielis turi, jisai turi savo užrašų knygutę ir jis visą laiką ten rašosi, ką kurią dieną turi padaryti. Maždaug susiplanuoja kiekvieną savo dieną, kad kažko nepamirštų, kad viskas spėtų ir taip toliau. Aš negaliu tokių dalykų daryti, nors ir esu visiškai be atminties kaip auksinė žuvelė. Mano atmintis yra tiesiog tragiška kai kuriais aspektais ir aš tikrai kartais pamirštu labai svarbius dalykus, bet aš negaliu nieko planuoti. Bet kai ateina kalba apie keliones, aš visada viską turiu suplanuoti nuo pradžių iki galo, pražiūriu milijonus YouTube video, perskaitau žiauriai daug visokių antraščių internete. Vėliau, kai suplanuoju kokią kelionę, mano gyvenimas ir vyksta praktiškai skaičiavimu dienų iki tos kelionės ir vėliau, jau kai mes išvažiuojame, sakykim, su Danieliu, nes mes abudu labai mėgstam keliauti, tai galim, kad ir visiškai nepamiegot, būt žiauriai pervargę, bet svarbu, kad tik kažką nuveiktume, daugiau pamatytume, galbūt fiziškai ir būnam dar labiau pervargę, bet emociškai už tai žiauriai atsipalaiduojam ir vat man kartas nuo karto tokio dalyko visada reikia ir labai gaila, kad neaišku, kada bus galima planuoti kitą kelionę, nes šiaip su Danieliu turėjome planų, turėjome šiuo jau karantino metu ir pabuvoti Lietuvoj ir Vengrijoj ir vasarą labai norėjom kažkur susiplanuoti kelionę, bet Europoj. Bet gaila, mūsų planai visi nuplaukė. Dabar aišku, pirmas dalykas, kur keliausim, tai aš į Lietuvą, Danielis į Vengriją, turbūt net ne kartu atskirai, bet neaišku, kada tai bus. Mes su Danieliu kartu jau esam 4 metus ir per tuos 4 metus mes žiauriai daug kur apkeliavom. Galiu papasakot vieną labai labai fainą ir apskritai turbūt mano pačią mėgstamiausią kelionę gyvenime. Tai buvo 3 šalių kelionė. Pirmą mes važiavome į Angliją, į Londoną, ten praleidom gal 4-3 dienas, tiksliai net neatsimenu. Tada iš Anglijos važiavom į Barceloną, į Ispaniją ir iš Barcelonos keliavom į Prancūziją, į Paryžių ir važiavom namo. Ir tai buvo įsimintiniausias dalykas mano gyvenime ir jeigu galėčiau, tai tikrai tai pakartočiau, nu, bet aišku, kaip sakiau, dabar neaišku, kada tai bus. Tai mūsų su Danieliu gimtadieniai skiriasi 11 dienų, mano gimtadienis yra Liepos 5, Danielio gimtadienis yra Liepos 16. Mes su Danieliu prieš 2 metus tarėmės, kad vienas kitam nieko nedovanosime, o vėliau kažką bendrai nusipirksim kokią kelionę ar kažką. Ir Danielis man paskutinę minutę nupirko bilietus į Angliją ir padovanojo per mano gimtadienį. Ir aš žiauriai apsidžiaugiau, nes jisai žino, kaip man patinka Anglija, kaip man patinka Londonas. Pirmą kartą ten važiavau su savo geriausia drauge ir nuo to laiko man kažkodėl Anglija yra kažkokia labai speciali vieta, nes tai buvo pirma kelionė, kai aš kažkur važiavau su drauge ir man tai reiškia labai daug, nes mes tikrai nerealiai smagiai praleidom laiką ir labai apsidžiaugiau, kad Danielis man padovanojo ir aš tada buvau tokia, tai ką man dabar daryt, jeigu mes tarėmės, kad nieko nedovanojom, jis man nupirko kelionę į Angliją, tai man dabar reikia irgi kažką jam nupirkti, o mes vienas kitam labiausiai mėgstam dovanoti kelionės ir tada aš ieškojau žiauriai daug bilietų, galvoju, gal iš Anglijos kažkur galėtume toliau važiuoti ir kadangi man labai patinka ieškoti kelionę, aš galėčiau prasidėti valandų valandas ieškodama bilietų, skrydžių, kur kas pigiau, kur kas fainiau, kaip čia būtų galima įdomiau padaryti ir su viešbučiais, ir
irgi mes niekada neperkam jokių jau paketų, mes viską patys susiderinam, susireguliuojam ir tas dalykas mums patinka, gal dėl to aš turizmą ir studijuot pradėjau, kadangi kelionės man yra tokia neatsijama gyvenimo dalis ir tada radau, kad pigiausias iš tikrųjų ir net įdomiausias sprendimas būtų mums aplankyti iš viso tris šalis. Tai aš jam padovanojau kelionę į Barceloną ir į Paryžių. Barcelonoje nei vienas dar prieš tai nebuvom buvęs, o Paryžiui aš esu buvus, o jisai ne, bet jisai irgi žinojo, kad Paryžius man labai patinka, nes aš kai buvau maža, labai svajojau pamatyti Eifelio bokštą, tai aišku, aš jau jį buvau mačius, bet dar vis ne, ir galvojau, va, būtų žiauriai fainai. Tada taip ir gavosi ta kelionė, sujungus mūsų abiejų dovanas, mes prakeliavome per tris šalis. Čia buvo iš tikrųjų grinai prieš man pradedant filmuoti YouTube video, mes kai grįžom iš kelionės, po poros savaičių aš gal nufilmavau patį pirmą savo YouTube video, kažkas panašaus, nes tuo metu kelionėje į Barcelonoje aš ir nusikirpau savo ilgus plaukus, pasikeičiau baisiai ir pasidarėm su Daneliu Barcelonoje tatuiruotę kartu lėktuvą ant kojos ir tada susiradom žiauriai pigius, pačius pigiausius viešbučius. Londone turime savo viešbutį, kuris mums labai patinka ir į kurį mes visą laiką važiuojame, tai įmėm jį ir jisai buvo, man atrodo, brangiausias iš visų, bet jisai nebuvo labai brangus ir jisai yra, man atrodo, 20 minučių gal su metro iki Londono centro ir tada Barcelonoje ir Paryžiui turėjom net ne viešbučius, o motelius ir jie buvo žiauriai prasti. Buvo labai šalta ir buvo labai nejauku ten ir, nu, vien žodžiu, mums labai nepatiko, nes, pavyzdžiui, Paryžiui tai iš viso gyvenome tokioj vietoj, iš tikrųjų gan netoli centro, bet ten buvo labai daug tokių įtartinų žmonių grupelėse ir mes su Danieliu galvojom, kad tikrai mus apiplėš ir naktim ten būdavo policijos belie kiek, nu, vienu žodžiu. Neaišku, kas ten buvo, bet irgi skaitėm, kad gan pavojinga vieta, bet prieš mums užsiregistruojant į tą motelį, viskas atrodė normaliai, bet vėliau jau kai pamatėm, kas ten yra, pasigūglinom daugiau ir žinom, kad daugiau ten nebegrįšim, bet kelionė buvo nereali ir mes, atsimenu, buvom tokie pervargę, jau vien tas, kad reikėjo skristi lėktuvu labai daug ir kad atrodo tik spėjai vienoje vietoje jau taip pasilsėti, jau taip atsikvėpti ir jau reikia į kitą vietą važiuoti, bet už tai turėjom labai daug įspūdžių, buvo tikrai nerealiai smagi kelionė, daug ką pamatėm ir buvo žiauriausia tai, kad, pavyzdžiui, Londone man labai patinka apsipirkti, man labai patinka Primarkas, kaip jūs jau žinot iš mano vlogų. Mes turėjom tuos du kelioninius lagaminus ir turėjom pelenkiek visko, visokių rūbų, aš dar makijažą pirkau, dar kažko, nu vienu žodžiu, tiek visko turėjom, tai mes, kai reikėjo skristi iš šalies į kitą šalį, prisikrovė maišus, užsislepėm visur, nu vienu žodžiu, jeigu būtų mus kažkas pagavę, mes kiekvieną kartą, kai stovėjom eilėjau prie tikrinimo, tai abudu tokiom drebančiom rankom, kad o dieve, mokėsim baudą, tikrai mokėsim, mums tikrai sakys susimokėti, nes tiek lagaminai buvo tikrai per didelio svorio, tiek mes prisirengę belenkiek ir tiek maišų pasislėpė visokių. Vienu žodžiu, buvo žiauri iš tikrųjų. Ir tada mūsų kaip ir viena naujausių kelionių, nu, naujausia, jeigu kalbant ne apie Lietuvą ar Vengriją, tai buvo Malta. Malta mums patiko, buvo smagu, bet kita labai labai smagi ir nereali kelionė, tai buvo Tenerife, aišku, irgi iš jos dariau gal 3 ar 4 blogus. Tai jeigu esat nematę nei vieno mano blogo kelionių, galit pasižiūrėti. Pas mane kanale yra grojarašiai sukurti ir vienas grojaraštis yra vlogai, man atrodo, ar kažkas tokio, tai ten gali rasti visus. Aš turiu vlogų iš Anglijos, Lietuvos, Maltos, Tenerifės. Dar šiek tiek turiu ir iš Vengrijos, kai buvom festivalį. Jeigu manęs kažkas paklausė, ar rekomenduoju važiuoti Tenerife, ar kur rekomenduoju važiuoti vasarą, sakykim, pailsėti, taip. Jeigu nesat buvę Tenerife, tai rekomenduoju 100%. Mums žiauriai patiko, tikrai nesitikėjom to, ką gavom. Tai kur mes dar buvom su Danieliu išskyrus Tenerife, tai Barcelona ir Alicante, ir tada aš buvau su savo drauge Maljorkoj. Tai iš visų šitų vietų Tenerife žiauriai užgniaužė kvapą, buvo labai įdomu, atrodo, kur tik pasisuksi. Ten kažkas naujo, kažkas įdomaus, būtina Tenerife yra nuomuotis mašiną, mano nuomonė, ir važiuoti į kalnus, ten yra tikrai nesveikai gražu, ir apvažiuoti visą salą neužtrunka tiek daug laiko, tai galima išsinuomuoti mašiną, viską važiuoti ir pamatyti nerealių dalykų, nes manau, bent jau tokioj saloj kaip Tenerife tikrai negalima užsisėdėti vienoj vietoj, ir sakykim, žinau, kad labai daugam labai labai patinka Barcelona, dievina žmonės Barcelona, mes su Danieliu nebuvom vasarą Barcelonai, buvom toj savo kelionėj tų
trijų šalių. Tai čia buvo lapkritis, buvo gan šilta, gal 20 laipsnių ar kažkas panašaus, bet mum Barcelona kažkaip nepaliko, nu, ant tiek didelio įspūdžio, kaip sakykim, Tenerife. Tai va, o pati pirmoji mūsų kelionė, pamenu, buvo į Graikiją, tai buvo į Rodo salą. Nuo to laiko žiauriai pamilau Graikiją, mes abudu labai mylim Graikiją, Danielis, kadangi yra vengras, tai jisai su šeima labai dažnai su mašina važiuodavo į Graikiją, o mano tai buvo pirmas kartas apskritai kažkokioj Graikijos saloj. Ir mes tuo metu buvom dar tik tais nesenai pradėję draugauti, kai važiavom į Graikiją kartu. Ir tai buvo ant Danielio gimtadienio, jeigu neklystu. Jo, mes ant Danielio gimtadienio važiavom. Tai irgi buvo nesveikai faina kelionė, bet to pačiu ir buvo žiauriai keista, nes mes vienas kito dar taip gerai nepažinojom. Ir tuo metu aš dar gyvenau Lietuvoj, Danielis gyveno Danijoj, bet kelionė buvo žiauriai smagi ir Rodo sala irgi labai mum patiko. Mes nesinomavom mašinos, nes tuo metu, man atrodo, dar negalėjom pagal metus, bet išsinomavom keturatį. Tik tiek, kad mum buvo labai sunku surasti gražų paplūdimį, kur nebūtų akmenų ir kur būtų mažos bangos, jeigu neklystų, tai su keturačiu atsimenu ieškojom. O esmė, kodėl filmuoju šitą video po 20 minučių, tai kad, aišku, aš nevažiuosiu dabar į jokią kelionę ir jūs turbūt lygiai taip pat, bet galvoju, va, pašnekėsiu šiek tiek, prisiminsiu savo įsimintiniausias ir geriausias keliones pastaruoju metu, galbūt jūs irgi pasidalinsit savo kažkokiais gražiais prisiminimais, ką gero aplankėt, kur jūs buvo neišdildomi įspūdžiai, kokioj šaly, kokioj vietoj. Ir galvoju, tuo pačiu pašnekėsiu apie tiesiog produktus, jeigu va dabar išsiruoščiau kelionę, ką tikrai daryčiau, jeigu galėčiau, kokius produktus aš imčiau ir kodėl, arba apskritai kokius produktus aš imu į keliones, ką pasirenku ir kodėl toks mano yra pasirinkimas. Galvoju, labai trumpai aptarsiu ir parodysiu jums. Aš šiaip esu iš tų žmonių, kuri prisiima gan nemažai makiažo, bet ne dėl to, kad aš jį visą naudoju, o dėl to, kad būna toks, o gal man to reikės, o gal man to reikės, ir tada atrodo, norisi viską tuo pačiu metu pasiimti, nes atrodo, nu, nedaug dieve, vad man prireiks būtent, nežinau, to pieštuko ir aš jo neturėsiu, nors galų gale panaudoju gal 5 produktus ir tikrai nenaudoju viso makiažo, bet kiek sutelpa į tą mažą maišiuką kelioninio dydžio bagažui, tiek aš ir pasiimu produktų. Tai pradedant nuo bazės, iš tikrųjų, tai pastaruoju metu daug bazių nenaudoju kažkodėl. Man užtenka tiesiog pasitepti kremais ir pasidaryti veido rutiną rytinę ir tada dėtis makiažą. Bet viena bazė, kuriai darau visada išimti ir kurią mylėsiu tikrai, nežinau dar kiek laiko, bet tikrai, manau, visada šią ir te mylėsiu, tai yra iš Smashbox Primerizer. Šita bazė yra labiausiai drekinanti, bet tikrai labai drekinanti bazė, kokią aš esu bandžiusi. Tai jeigu mano veidas yra labai sausas, aš pasidariau visą veido rutiną, bet dar kažkaip jaučiu, kad traukia veidą, arba jeigu, pavyzdžiui, nepasidariau veido rutinas, nes vis tiek, pavyzdžiui, kai keliauju, aš tikrai neimu savo visų kremų ir visų dalykų, pasiimu tik porą kažkokių produktų, nes tiesiog netelpa, ir labai dažnai mano veido odos priežiūros produktai turi daugiau nei 100 ml. Šita bazė man visiškai apsaugo, padeda ir ypatingai, kai mano oda, pavyzdžiui, vis tiek kažkiek įdega ir taip toliau, tas veidas dar labiau užsausėja. Tai šita bazė man labiausiai padeda iš visų. Jeigu kas tikrai ieškot geros bazės, kuri tikrai drekintų, o ne tipo drekintų, turit sausą odą ir tikrai reikia, kad paruoštų gerai makiažui veidą, ypatingai jeigu ne visada turi to laiko ten teptis tos visus kremus ir taip toliau, kartais reikia greit kažką užsitepti ir eiti dažytis, tai šita bazė yra numeris vienas, kokią rekomenduoju, nes net ir makiažas ant jos kur kas gražiau tepasi, tik tais nesu tikra ir ilgiau užsilaiko, nes manau, kad jos funkcija nėra tokia, kaip sakykime, matinių bazių, kad išlaikytų kur kas ilgiau ir ten nesubėgtų ilgai ir taip toliau. Bet manau, kad sausa odė, iš tikrųjų, tai ir nėra problema. Svarbiausia yra, kad ta sausa oda atrodo labai sausai. Tai tikrai imčiau ir visada imu šitą bazę. Tada dėl pudros. Aš dabar gaila šitos pudros negaliu naudoti ir jau manau labai ilgą laiką manęs matėt nenaudojant, bet jeigu imčiau ir pati imiau ir į Tenerife, ir į Maltą, ir į Angliją, ta prasme, kur tik tais keliauju pastaruoju metu, jeigu esu ne tokia balta kaip dabar, nes dabar esu saulės nemačius belen kiek laiko, tai imu It Cosmetics CC kremą štai šitą ir jisai turi SPF 50, tai tas yra labai gerai ir aišku kartu su pudra imsiu bent jau nuo dabar, nes anksčiau SPF tiek nenaudodavau pačių kremų, naudodavau tik tais produktus su SPF, o dabar pradėjau naudoti patį SPF ir produktus su SPF, tai dabar aišku imčiau dar ir atskirai SPF kremą, bet šiaip pudra imčiau šitą ir ne tik dėl to, kad jinai turi SPF 50, o dėl to, kad apskritai šita pudra ar kremas, nežinau kaip čia pavadint, nesveika
sveikai gražiai atrodo ant odos, neapkrauna jos, labai lengvai išsisklaido, nepalieka jokių dėmių ir išsilaiko ilgai. Nu vienu žodžiu, man kelionėm ir apskritai vasarai, sakykim, arba pavasariui, tai yra pats geriausias produktas ir aš jį labai taupiau, bet vis tiek praktiškai jau čia nieko neliko. Tai manau, kai šiek tiek labiau įdegsiu, tikrai 100% iškart išnaudosiu. Jau dabar net galvoju apie pirkimą šviesesnės spalvos, kad galėčiau naudoti dabar. Ir svarbiausia, kad pagal tai, kad čia yra CC kremas, jis ir maskuoja labai gerai. Jeigu prakalbus apie maskuoklį, aš imčiau arba Urban Decay Naked Skin maskuoklį, bet aš turiu tik tais labai šviesią jos spalvą, tai dažniausiai pavasarį ir vasarą. Man jisai netinka, bet šiaip mano visų laikų mėgstamiausias maskuoklis yra iš Too Faced Born This Way. Štai šitas. Ir aš jį tiesiog myliu, nes jis ir gerai pamaskuoja ir gražiai atrodo ant odos. Nu vien žodžiu, man labai labai patinka šitas maskuoklis ir svarbiausia, neapkrauna ir tinka sausai odai. Tada fiksuoti sausai pudrai, tai aiškinčiau Laura Mercier, štai šitą, vien dėl to, kad jie labiausiai pasitikiu. Nors ir pakuotė didelė, bet aš visada ką noriu, tą sutalpinu. Svarbu, jeigu tikrai nori, tai viską gali sutalpinti. Tada pastaruoju metu labai pamilau šitą Milk kontūravimo bronzerį, kontūravimo stiką, nežinau čia kaip pavadinti. Šiandien irgi esu šiek tiek su juo pasibronzinus ir manau, kad jį tikrai imčiau, nes kai būnu kelionėse, jeigu, sakykim, vasarą kažkur į kurortą važiuojam, tai tikrai aš nenoriu kiekvieną dieną pelenkiek dažytis, bet pavyzdžiui vakare, kai einam pavalgyti, pasivaikščioti, norisi šiek tiek pasidažyti, norisi atrodyti natūraliai pasidažiusi, bet kad oda švytėtų, kad būtų pabronzinta, kad atrodytų, kad aš esu labai gražiai įdegus ir taip toliau, tai tikrai imčiau, manau, šitą bronzerį. Nes su juo galima labai lengvai, tikrai labai lengvai ir gražiai pasikontūruoti veidą ir atrodys labai natūraliai. Ir kas man patinka, kad jį kai panaudoji, nebūtina kažką dar tept ant viršaus. Galima tiesiog šiek tiek užfiksuoti su sausa pudra ir viskas. Ir tada imčiau 100% vienintelį bronzerį, nors yra bronzerių, kuriuos myliu labiau, bet vasarą Physicians Formula yra tiesiog mano neatsiejama makijažo rutinos dalis, kadangi jisai yra šiek tiek švytintis, na, jisai atrodo natūraliai, tai tas man labai patinka ir šitą bronzerį tikrai imčiau ir visada su juo dažausi, nes su juo neįmanoma prisidirbti, labai lengva pasibronzinti, per porą sekundžių perini per veidą ir viskas, uf. Tada skaistalai, kuriuos tikrai visada imu ir visada imsiu, tai yra iš Wet n Wild. Jau apie juos kalbėjau nesenai vienam video ir su jais esu dariusi ir tokį švytinčios odos vasaros makiažo tutorialą. Tai yra štai šiti, dėl ko imu juos ir iš tikrųjų vasarą visada juos imu ir dėl ko juos imčiau dabar. Net ir pavasarį, nebūtinai vasarą keliaujant, tai dėl to, kad jie labai suteikia odai gražų švytėjimą ir turi tokių kaip ir auksinių dalelių. Tai su juo pasidažius net ne visada reikia naudoti kažkokį iluminatorių, užtenka tik šitą, praeit per veidą. Iš tikrųjų, ta spalva yra tokia universali, kad galima net ir nenaudoti jokio bronzerio, vietoj bronzerio ir vietoj iluminatoriaus tiesiog panaudoti šitą ir odą spindės, bus labai graži ir šiek tiek atrodys tokia kaip ir pabronzinta, paskaistinta, nu vienu žodžiu per vidurį, bet tikrai atrodys gerai. Aš be iluminatoriaus negaliu gyventi, net ir jeigu mano skaistalai turi švytėjimą. Aišku, ne visada iluminatorių naudosiu, bet kelioniai, ypatingai vasarą, iluminatorius man yra pats svarbiausias dalykas, nes norisi, kad oda kuo labiau spindėtų, kuo labiau natūraliai atrodytų ir iluminatorius, aišku, yra tas dalykas, kuris tą daugiausiai ir suteiks. Labai reikėtų man įsigyti kažkokį šlapią gerą iluminatorių, nes tokio neturiu, kuris man patiktų, bet sausą tikrai turiu ir jau irgi jį, manau, visi žinosi, tai yra iš Fenty Beauty. Čia yra mini versija, bet jį galima nusipirkti, man atrodo, didelėje versijoje praskeltą, kur būna tie du iluminatoriai pas ją, bet aš nesu tikra. Šitas iluminatorius vasarai yra pats tobuliausias dalykas. Duoda tokį kaip golden hour, tokį švytėjimą už tai, kad jisai yra ir auksinis, bet kartu ir šiek tiek rožinis. Nežinau, ar jau matosi, bet jisai grinai toks yra maždaug iš kurios pusės pasižiūrėsi. Tai kai mano veidas yra įdegęs, kai nesu tokia balta kaip dabar, o dieve atrodo nesveikai gerai ir jisai neturi tų tokių cielų blizgučių, tiesiog susilieja kartu su oda. Galima labai lengvai praeiti per visą veidą, bet galima ir tokį spindėjimą duot, kad ohoho. Tada antakiai yra kitas labai svarbus dalykas, aišku, ką imčiau, tai Anastasija Beverly Hills Deep Brow Pomade. Dauguma sako, kad oi, su šitų dalykų labai sunku pasidažyti antakius, labai ilgai užtrunka, nesąmonė. Reikia tiesiog žinoti, kaip jį naudoti, priprasti prie savos technikos ir turėti gerą šepetėlį. Ir kadangi
kadangi aš į kelionę negalėčiau imti tą Schwarzkopf gelį, tai tikrai imčiau iš Anastasijos šitą bespalvį gelį. Dėl ko? Dėl to, kad jisai galbūt antakių taip ir nepakelia, kaip sakykim, šitas gelis, bet jisai duoda antakiam tokį šlapę šiek tiek efektą. Kitas dalykas, kurio nepaminėjau, kai kalbėjau apie pudras ir maskuoklius ir taip toliau, tai yra, kad pasimčiau štai šitą mažą erškėtrožių pai aliejų. Dėl ko jį imčiau, tai apskritai man erškėtrožių aliejus labai patinka, kai mano oda yra sausa, labai ją ramina, jeigu, sakykim, turiu pabėrimų, pastaruoju metu jų turiu tikrai nemažai, tai šitas dalykas man labai padeda, kai mano oda vat, būtent kenčia nuo tokių visokių nesąmonių. Ir pavyzdžiui, aš manau, kad jeigu aš įdegčiau šiek tiek ir mano oda būtų, žinot, įtempta ir kai būna šiek tiek per daug pasidegini saulėj, paraudonuoja, tai manau, kad šitą dalyką tikrai naudočiau ir pamaišyčiau kartu su štai šitą pudrą, kad išgauti dar natūralesnį ir tokį labiau švytintį efektą. Iš tikrųjų, tam jį ir pirkau tokį mažiuką ir net nelabai naudojau, nes šiaip naudoju iš The Ordinary aliejų ir jau jo, man atrodo, pusę išnaudojau, nes to aliejaus naudoju labai labai nedaug, bet specialiai pasiimu mažą dydį, va, kad kai keliaučiau kažkur, arba šiaip kai dažyčiausi, kad čia būtų tiesiog mano makijažinis aliejus. Tada lūpom. Neimčiau jaučiu jokių peštukų, nes aš kai keliauju, neapsiimu tokiais dalykais. Aš imčiau tiesiog Fenty Beauty blizgį. Čia mano šitas blizgis yra grina Tenerife, man jisai žiauriai primena Tenerife, nes aš su juo dažydaus kiekvieną mielą dieną, tai tikrai imčiau blizgį. O aišku, ne visada norisi teptis blizgį, nes kai būna vėjas, tiek plaukai krenta ir taip toliau ir panašiai. Ir kartais tiesiog norisi pasidažyti su lūpdažiu, kur plaukai gali lipti, nelipti, nesvarbu ir vis tiek viskas bus tvarko ir jausi tą komfortą. Tai manau, kad iš tikrųjų imčiau štai šitą Essence lūpdažį. Jos spalva yra 05 Legendary. Aš jau apie ją esu kalbėjus irgi belenkiek kartų. Žinot, kaip myliu šitą lūpdažį. Imčiau vien dėl to, kad man labai patinka jos spalva. Jinai yra tokia kaip ir kūno spalvos, bet šiek tiek tamsesnė. Bet aš manau, kad jeigu aš įdegčiau, atrodytų tikrai žiauriai natūraliai. Ir man patinka tas, kad jisai nėra pilnai matinis, nėra pilnai blizgantis, toks per vidurį. Kai jisai nusivalo nuo lūpų, jį galima vėl pasitepti ir neatrodys baisiai, nes kai kuriais lūpdažiais iš tikrųjų geriau ant viršaus neaptept, o jau geriau nusivalyti ir iš naujo pasidažyti, nes tiesiog negražiai atrodo, kai užtepi ant viršaus. Tai su šitu lūpdažiu taip nėra. Tai manau, kad imčiau jį. O jeigu ne šitą, tai manau, kad imčiau iš Nixo lengvai matinį. Tai būtų tokie mano du variantai. Vienas lūpdažis būtų visiškas blizgis, jisai irgi turi spalvą, tai tas yra labai gerai. Iš tikrųjų galiu net dabar pasidažyti ir parodyti. Va, koks gražus spindėjimas. Jeigu neturėčiau jokio lūpdažio, pamatytumėt irgi lūpoms suteikti tokį labai labai lengvą rožinį atspalvį, bet nu tokį minimalų, kad man nemėgstančiai rožinių lūpdažį vis tiek labai patinka, nu žiauriai patinka. Ir tada imčiau tokį, kur irgi tinka prie visko, tikrai manau, neimčiau raudono, nu gal raudoną lūpdažį pasiimčiau, bet turbūt nepanaudočiau, nes iš tikrųjų visą laiką kelionės pasiimu raudoną lūpdažį kažkurį vakarą pasidažyti, nes nu aš taip retai panaudoju raudoną lūpdažį, bet man tai visada norisi. Bet irgi iš tų visų 10, sakykim, kartų, kai pasiimu raudoną lūpdažį, panaudoju vieną kartą gal. Ir tada prakalbus apie akis, paskutinis dalykas, paskutiniai trys dalykai, kuriuos imčiau. Dėl šešėlių paletės, tai čia būtų, man atrodo, toks klausimas. Imt, neimt, kaip čia dabar geriau daryt, bet aš žinau, kad aš nesusitvardyčiau ir bent jau vieną paletę tikrai įsidėčiau. Ir dabar turbūt galvosit, Monika, kaip tu čia dabar nepraktiškai nori imti tokią didelę paletę, kurią aš tuoj parodysiu, bet dabar priežastis, dėl ko aš ją imu. Man, kai imu paletę į kelionę, nereikia ten visokių spalvotų spalvų, dūminių, nedūminių. Man svarbiausia iš tikrųjų, kad paletė turėtų porą tokių ryškesnių, bet šiaip bendrai turėtų kuo daugiau blizgančių, nes aš dažniausiai per kelionės praeinu su kokiu bronzeriu ar su skaistalais per akis ir tada užsidedu kokį blizgutį. Aišku, dažniausiai tai darau tiesiog su bronzeriu, iluminatorium ir skaistalais, bet kartais norisi ir panaudot paletę ir šiek tiek įdomiau pasidažyti. Tai tikrai, ką imčiau ir ką šiandien naudojau šiam makiažui sukurti. Tai yra iš BH Cosmetics Desert Oils iš tai šitą paletę. Jeigu kas nežinot, tai pasakysiu dar kartą, kad aš tiesiog myliu šitą paletę ir tikrai nuoširdžiai rekomenduoju kiekvienai, kadangi jos yra žiauriai prieinama kaina, labai lengva dirbti su šešėliais, blizgučiai, visos blizgios spalvos yra nu tokios gražios ir kai kurios atrodo net šlapiai ir štai taip atrodo paletės vidus. Tai jinai turi porą matinių spalvų, būtent tokių spalvų man reikia, tada turi labai daug naudojamų nešiojimų
nešiojamų blizgių spalvų. Galima naudoti kai kurias ir kaip iluminatorių, kai kurias galima naudoti kaip skaistalus. Pažiūrėkit pavyzdžiui į šitą spalvą. Jinai irgi šiandien yra naudota ant mano akių, nes sveikai graži spalva. Ir dabar aš ją šiek tiek prasklaidžiu ir pažiūrėkit kaip gražiai švyti. Nu žodžiu, apie šitą paletę kalbėta daug ir neturiu vieną video, kuriame dariau tris skirtingus įvaizdžius ją naudojant. Ir šita paletė yra mano top 11 palečių video sąraše. Tai su šita paletė galima susikurti ir kažką biškį ryškesnio, bet ir bet kokį kasdieninį ar šiek tiek tokį mantresnį makiažą. Tai va. Šiaip manau pravedimo jokio neimčiau į kelionę ir neimu dažniausiai. Kai imdavau, tai imdavau Fenty Beauty Flyliner, nes jisai yra mano mėgstamiausias pravedimas, bet labai retai jį panaudodavau, nes kol nusipieši tą pravedimą, neduok dievas sugadins ir reiks viską nusivalyti. Būdama kelionėje aš sau negaliu to leisti, tai manau, ką imčiau ir ką dabar labai myliu, tai iš YSL štai šitą peštuką akių. Jisai ir nenusivalo ir ilgai išsilaiko, tai tas yra labai svarbu, kad nesištampuotų ypatingai kai karšta. Nors dar vasarą jo nenaudoju, tai galbūt kai yra žiauriai karšta, jisai ir štampuosis, bet kol kas to nepatyriau. Kadangi jisai yra juodas, juo galima pasidaryti ir grinai juodą pravedimą, bet ir tokį kaip padūmintą 5 minučių pravedimą. Ir tada kokį tušą imčiau? Šiaip kokį tušą visada imdavau kelionės, aš net neatsimenu. Manau, kad visada būdavo skirtingi tušai, bet dabar jeigu keliaučiau, tikrai imčiau štai šitą iš Milk. Man jisai labai patinka, šiandien irgi esu su juo pasidažius, kadangi jisai suteikia apimties ir, nu gal tos apimties nesuteikia tiek daug, tų blakstienų taip žiauriai nepailgina, bet jisai yra labai juodas ir išsilaiko. Tai kadangi nesuteikia apimties, už tai jas vis tiek labai paryškina, nes duoda tokio tikrai gero juodumo. Tai va, ir iš tikrųjų tiek, manau, imčiau produktų, porą galbūt ir keistusi, galbūt imčiau du maskuoklis, bet nemanau, galbūt imčiau tik tais vieną bronzerį iš dviejų, bet 100% 99% šitų produktų tikrai su manimi keliautų į bet kokią kelionę, nes aš jais pasitikiu ir man jie yra tokie kelionėm draugiški produktai. Tai va, žinau, kad kai kurie žmonės galbūt visai neima makiažo, kiti pasiima porą kremų, ypatingai kai keliauja. Nu, aš kadangi esu toks žmogus, kuris tiesiog myli makiažą, imu dėl to ne, kad man jo reikia, o kad aš jo noriu. Net kai būnu kokioj kelionėje, grįžti iš kelionės ir tada, kai reikia prisėsti ir filmuoti video ir dažytis, man būna pats didžiausias malonumas prisėsti, pasidažyti daugiau, kažką įdomesnio padaryti, su šešėliais pažaisti. Nu, man va tas suteikia didelį malonumą. Tai ir kai būnu kelionėje, man reikia šiek tiek to makiažo pasiimti, kad jeigu užplauktų tas noras, kad aš turėčiau su kuo pažaisti ir ką pasidažyti. Nes nesvarbu, ar aš esu kelionėje ar ne kelionėje, aš jau geriau atsikelsiu 3 valandas anksčiau, nei kad tas 3 valandas pamiegosiu ir belenkiek laiko dažysiuos. Aišku, aš galiu pasidažyti ir greitai, bet kartais tikrai norisi tiesiog išnaudoti savo laiką ir ramiai pasidažyti, labai pasistengtis kiekvieną smulkmeną, įsijungti kokį video ant fono ar kokią muziką, padainuoti tuo pačiu, pasidažyti tuo pačiu. Nu, vienu žodžiu, man tokie dalykai patinka. Tai nors ir dabar keliauti ir negaliu, bet tikiuosi, kad šitas video jums buvo naudingas ir įdomus. Pamatėte, kokius produktus aš imčiau ir kurie produktai man yra būtini kelionėje. Ir ačiū labai, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad susitiksime kitame video. Čia!